Labadia na vaikai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema iš šventųjų verta pasimokyti. Susipažinsime su naujais žodžiais. Šlovinti, šventasis ir užtarimas. Pagalvokite, kaip Jėzaus draugai turėtų gyventi ir elgtis, iš ko matome, kad žmogus yra Jėzaus Kristaus draugas. Pažvelkite į šį piešinį. Ir pagalvokite, ką jis reiškia. Krikšto metu gauname krikšto vardą. Tai reiškia, kad danguje turime mums artimą šventąjį tuo pačiu vardu. Šventieji – tai žmonės, kurie draugavo su Jėzumi Kristumi ir darė gerą žmonėms. Po savo mirties jie mus globoja ir užtaria. Klausimas, ar tu nori būti šventasis? Kaip to gali siekti? Pažvelkite į piešinėlius. Šventasis Pranciškus Asyžietis. Jis sakė: garbinkit ir šlovinkit mano viešpatį, jam dėkokit. Šventoji kūdikėlio Jėzaus Teresė. Ji sakė: mano pašaukimas – meilė. Šventasis Kazimieras. Jis sakė: geriau mirti, negu nusidėti. Užduotis tau, kai melsiesi, paprašyk šventojo globėjo užtarimo. Taigi, šiandien sužinojome, kad šventieji mūsų gyvenimo pavyzdžiai. Iš jų galime pasimokyti gerų darbų, meilės, kantrybės. Jiems galime melstis. Mokiniai, šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.